Dar vieną automobilį noriu parodyti, nelabai dažnas mūsų apžiūrose, pardavimuose, nupirkimuose. Tai 21 metų G550 Gelikas. Kas apie jį išskirtinio yra, kad jūs pažiūrėkite, kur jo buvo vandens linija. Jūs įsivaizduokit, čia yra langas, čia yra kėbulas, o čia yra vandens linija. Tai įsivaizduokit, kas pas jį darosi, kiek jisai skendęs buvo. O prasmirdės, kaip smirda. Nežinau, už jį taip nemažai pinigų atidavė, bet tai realiai jo dar su remontavimu visam, kiek reikės. O čia visos lubos netgi drėgnos. Bet tas garsas. Spalva gera, ta matinė juoda. Bet nežinau, tokį skendusį ar išdrįstumėt pirkti. Manau, kad reikėtų gerai pagalvoti.